žiūri, kas gaunasi. Ir mene tas pats panašiai bandymas, bandymo būdu visas procesas. Paprašiau draugo, kad apmėtytų kiaušiniais, darydama šventą steponą, kurį kažkada buvo apmėtę akmenim. Ir tas mano virtualumas išgaravo, nu, žinai, kaip supratau, kad skauda, o jeigu ten tą žmogų užmušo, tai akmenim, tai yra baisu. O šiaip visas gyvenimas beveik virtualus buvo pasidaręs. Prie kompiuterio, prie butelio, prie... Nežinai, kas tavęs laukia ir bandai vis kažkaip eksperimentai su savim. Tai... Kai dariau šitą... Kaip tam pasakyt... Pavyzdžiui, su Vaidu geriam. Ir kalbėjomės, va, darom vieną filmą, gausis kitas. Filmavom, kur aš ant kryžiaus degu, kryžiaus dega ar nesudega. O sekantis filmas buvo, kai šita... Sekantis filmas buvo girtas sapnas, nu, ten, kur mane nutrenkė. Ir taip kažkaip balansuoja tarp tokio liktai dugno, realaus ir virtualaus šventumą. Ir, ir nežinau, toks ir procesas. Gal aplinka tokia, gal aš toks. Man įdomu. Tie bandymai tokie su savimi įdomu. Idiotas! Nu, negalima taip sakyti. Nu, aš idiotas. Idiotas, idiotas. Tai nieks idiotų darbų nepirktumės. Aš esu genijus. Esu genijus. Aš šiaip genijotas. Vienur genijus, kitur idiotas. Čia toks kažkoks naujas terminas yra. Nu, va, čia geriau. Žmonės vertina tik fizinį darbą. Pavyzdžiui, Panevėžyje, jeigu tu dažai sienas, tu darbininkas, tu esi gerbtinas asmuo. Jeigu esi menininkas, tai tavo darbus net gali dalinti už dyką, jie gražina, menas tai nėra vertybė. Tai kai nėra vertybė, tai kam jį daryti gerai. Nustengiuosi, kiek galima geriau padaryti, bet... Bet... Draugai renkasi, narkomanai, alkoholikai. Oi, Kviliūnas geria, sako. Nu, tai geriu būna, būna negeriu, bet... Bet tai užknisa, nu. Jeigu žmogus pavogė milijoną, tai jis gerbtinas. Jeigu žmogus geria ir kūrė meną, tai yra labai blogai kažkodėl kitiems. Sąlygų nėra, turi daryti meną. Meno niekam nereikia. Zeitgeist, nu, jie siūlo žmonėm tapti autonomiškais nuo sistemos. Yra keli filmai ir verstusi laiko dvasia. Tam tapti nepriklausomą nuo sistemos ir, ir jeigu mes būsim nepriklausomi, mes tą sistemą sugriausim. Ir ta tokia apokaliptinė pasaulio nuojauta, tačiau jau visus apėmus. Šiaip meni aš drąsus. Taigi jie pas mane ateidavo, aš juos filmuodavau tuos žmonės. Taigi jie viską žino, ką aš turiu, ko man nebereikia bijoti, kol gaudavau Šusterio pinigus. Ten jie ateidavo pas mane ir tu suodavosi.
Kas yra Šusteris? Galeristas Berlyne, mano darbų irgi nupirkęs. Už 12 tūkstančių eurų. Aš nežinau, ten buvo toks atsitiktinumas. Jurenai tai atvažiavo į Panevežį. Nu, rengti savo Art Vilnius 2009 metų. Ir Panevėžio dailės galerija video meną nusirinko mane ir video meną išeksponavo video meno į blogiausioj vietoj. Šviesoj. Denk nedengis. Bet šalimais buvo Šusterio galerija. Jis žiūrėjo mano darbus. Nu, buvo priversta žiūrėti. Ir kažkaip nupirko. Kompai lėti, montuoti ilgas procesas ir šitą tik labai užknisi. Ir pavyzdžiui, kol tu montuoji, gali parūkyti, išgerti alaus, kol renderina kompus. Ir gal tai irgi kažkokia priklausomybė kompiuteriui. Ir priklausomybės viena iš kitų. Nu, vienos bėgiant kitos susirauni. Internetas yra kaip žmonių sekimo priemonė. Ir Facebookas yra. Jie net siūlo padaryti pirmo puslapio, kad tau ta priklausomybė būtų dar didesnė nuo kompiuterio. Priklausomybė tik didėja vykstantis technologijom. Nu ir, pavyzdžiui, Panevėžį, gal ir yra kur nuo ir kai kam, bet man ten neįdomu, pavyzdžiui, tie menai, matyti, girdėti lietuviškai, pavyzdžiui, nuvažiuoju į šitą, kad ir Karlsrūės modernaus meno centrą, ten tas menas kokybiškas, gerai padarytas ir matai, kad viskas atsiremia į pinigus. Kad tą video meną padaryti kokybiškai, reikia ir didelio monitoriaus, ir galingo kompiuterio, ir komandos. Vienas ten nelabai ką padarys. Ir čia su visos žvaigždės yra padaromas. Ir padaro ir įdirbis, ir dar piniginis palaikymas. Pasaulio nieks... Lietuvių vienas mystikas Milašius sakė, kad pasaulio nieks gero ir Lietuvos nelaukia. O kai saulė pateka, juoda saulė iš saulės šalies, Japonijos, tai ir negras prezidentas, juodukas prezidentas, tampa Amerikos valdovu. Arabai juos susižavė. Tu mano sūnus, sako Kadafi. Broli, padėk, bet jis negali padėti, sistema trūdo. Aplinka trūkdo. Kaip Paksas Myžnius pasakė, kad čia ne aš kaltas, aplinka kalta. Aišku, aplinka kalta, sistema kalta. Ir sistemą galima pakeisti projektų dangus, kurie esu paskelbęs Facebook'e. Kovo 11, 0 valandų, 0,2 minutės. Fukushima, Japonija tsunamis užgriuvo, 3 valandos 45 minutės Lietuvos laiku. Irgi atsitiktinumas. Kažkokia tokia nuojauta. Įdomi. Ir dabar paskelbta, kad Facebookas yra visas mano projektas. Ir kas apie mane rašo, ar mano kažką komentuoja, viskas su jais susiję, su tais pačiais žmonėmis.
nes pasaulis didelis kaimas ir interneto pagalba mes vieni apie kitus viską galim sužinoti, visas istorijas. Ir nebeaišku, kas tas yra menas. Ar menas gyventi, ar menas egzistuoti, ar menas menui. Ir kaip Umberto Eko pasakė, tai naujai viduramžiai, kai aš kopijuosiu Jansą, Jansas kopijuos mane. Ir net nesakysiu, kad tai kopijuoju. Nes mes nieko apie viduramžių meistrus nežinom, kažkoks meistras iš to šalies, to miesto. Ir aš dabar va, domiuosi viduramžių tematiką. Skaitau Huizingos knygą Viduramžių ruduo. Ir ten irgi tokie įdomus dalykai, kad viskas daroma liktai dėl idėjos, bet daroma dėl pinigų, dėl garbės, dėl moterų, dėl, nu, šiaip, dėl kilniais tinkslais yra tik prisidengiama. Ir kokia čia geresnė sistema už dangų sugalvota, aš nebežinau. Papasakai, kad apie dangaus sistemą, apie dangaus projektą. Na, 2011 metais... Ar čia Zeitgeist grįžta ta dangaus sistema, ar ne? Čia atsitiktinumas buvo, geriau. Ir paskelbiau, kad vestuvės danguje, nes... Buvau įsimylėjęs visą gyvenimą auksę. Ir, nu, na, man tokia fatalinė moteris atsiranda vis. Kai man reikia, jai reikia. Ir be jos aš nieko nematau. Nu, ir tas projektas taip ir gavosi. Geriau paskelbiau, kad vestuvės danguje, Facebook'e. Ir 2011 kovo 11 dieną Japonija užgriuvo tsunamis. Ir vėl viskas atsitiktinumas. Ir mano gyvenime vien atsitiktinumai kažkokie įdomus. Ar apokaliptiniai, ar geri, ar blogi. Aš turiu nedaug moterų, bet manęs labai brangiai kainuoja. Pavyzdžiui, važiavau pas Auksę. Ir nusipirkau telefoną iš Omnitelio. Ir jį užstačiau, nuvažiavau, susipikau ir įsiskyriu. O šiaip jinai faina mergina. Toks performansas gavosi dėl performans. Važiavimas ten su santechnikais, kurie mane užpiso. Ten nuvažiuoju pas mylimą žmogų, jai problemos, man problemos. Nu, dangus. Ir iš meilės, ir iš... Ir dėl draugų, dėl gėrimo, dėl savimilos, dėl aistros. Šiaip mene aš drąsus. Gerai. Šiaip mene aš drąsus. Dar kartą stipriau. Šiaip mene aš drąsus. Dar geriau, išrėk. Mene drąsus. Dėl.